Sumontuoti plintusus, jūs galvojat, čia paprastas dalykas, labai viskas paprasta, ne visada. Kai mes turim seną statybą ir grindys nėra lygyje, ne? Nes mes čia po laminuotą dangą turim medinės grindys ir jos vis tiek trupučiuką nelygios. Šiandien mes su jumis montuosime štai tokį plintusą ir jisai nelankstus. Jeigu mes turim kažkokią tai, daleiskim, kalną, ne, tai jau šitas plintusas nepasiduos. Aš siūlau jums nubėgti į virtuvę, pasidaryti kavos, arbatos, pasiimti sumuštinių, prisėsti ant sofutės kaip įmanoma patogiau, nes tikrai bus įdomu. Eime žiūrėti. Taip pat šiandien su jumis aptarsime, kaip būti tokioje situacijoje, nes mes turim čia nelygų pagrindą, tokios struktūrinės plytelės. Ką čia daryti? Ar paprasčiausiai praeiti su silikonu? Ar yra dar kažkokių tai išeičių? Apie tai būtinai šiandien ir su jumis pasikalbėsime. Rankose aš turiu du skirtingus variantus. Ir pasikalbėkime, kuris būtų geresnis montuoti būtent senoje statyboje, jeigu pas jūs turim ne visai lygios grindys. Tai be abejo šitas plastikinis, nors jisai nėra toks labai gražus, ne, bet labai praktiškas, nes čia vat apačiuoje mes turim gumą ir jos dėka mūsų plintusas formuojasi pagal mūsų grindų nelygumą. Tai mes ir tokių dalykų net nepamatysime, jeigu yra kažkur tai, daleiskim, dobė, ne, su MDF plintusu iškart viskas matosi. Bet vėl sugrįžtam prie to, kad mes turim senos statybos namą. Jeigu mes norime iš jo pasidaryti naują statybą, tai taip neišeis, nes geriau būtų nupirkti naujos statybos, o tada viską pasidaryti naujai, kur sienos ir grindys viskas lygiai, tada galima montuoti ir tokius plintusus be problemų. Sugrįžtam prie to iš dizaino pusės. Aš grinai toj parodysiu, kaip atrodo prie sienos. Mes su užsakovais irgi pasižiūrėjom, pridėjom ir šitą variantą, ir iš MDF-o, tai vat šitas variantas jisai gražesnis, visai kitaip atrodo, sumontavus tokį plintusą, patalpa iš karto kitaip atrodo. Pasižiūrėkime iš arčiau. Na, o šitas plastikinis, nu, labai prastai atrodo, tarsi, nu, plastikas ir plastikas, ne? Tai jūs užduosit klausimą, tai Ruslanai, ką geriau pasirinkti? Žinokite, jeigu norite praktiškumo, ne, tai pasirinkit plastikinės grindjuostės, nu, tikrai bus tarnaus labai ilgą laiką ir mes nematysime jokių tarpelių visur, gerai prisiglaudžia, ne, nes dėl šitos gumos, nes ir prie tos sienos, ką mes turim už nugaros, net ir čia viskas gerai šis plintusas užsidengia. Jeigu norite daugiau grožio, būtinai pasirinkite šitą variantą, nes tikrai jisai gražesnis, bet žinokite, kad bus kažkokių tai tarpelių apačioje tarp grindų ir šio plintusų, ten kai kur vienas milimetras, aš to viską parodysiu, bet vėl atsiminkite, čia sena statyba ir pas jūs nebus super lygiai. Arba reikės panaudoti daugiau darbo, daugiau medžiagų, kad viską išlyginti ir pasidaryti naujai. Bet vėl, neverta. Geriau nupirkti naujos statybos būstą. Šiandien mes padarėm štai šitą pasirinkimą ir montuosime visur tokios grindjuostės. Štai taip gražiai atrodo mūsų plintusas iš MDF. Taip, ką aš turėjau omenyje, nes vat šitoj vietoje mes neturim iš viso tarpelio, o štai čia vat vienas milimetras. Tai vat galite nekreipti į tą dėmesį, jeigu turite seną statybą. Didžiausias nelygumas štai vat šitoj vietoje mes turime. Ir aš manau, vis dėlto šis plintusas yra gražesnis ir bendrą vaizdą turėti štai tokį geriau negu montuoti štai tokį plastikinį plintusą. Nors irgi geras gaminys. Darbas su plintusais baigtas ir aš kviečiu pasižiūrėti ir to pačiu aptarsime, kokį pasirinkimą geriau padaryti. Vis dėlto nupirkti MDF grindjuostės ar pagamintos iš paprastos plastmasės. Papasakosiu visus niuansus ir užbaiginėsim šį vaizdo įrašą. Visų pirma, parodysiu jums bendrą vaizdą. Pavadinkime toksai niuansas numeris vienas ir mes turim čia tarpelį. Nu, dėl to, kad šita siena struktūrinė, tokia nelygi. Jeigu būtų plastikinis plintusas, tokių bėdų nebūtų, nes tas plintusas daugiau prisitaiko prie paviršiaus ir kai kur paprasčiausiai lankstosi. Tas tarpelis yra mažesnis.
Bet žinokite, kažkokios tai tragedijos arba pasakyti, kad negerai atrodo, irgi negalėčiau pasakyti, man asmeniškai labai patinka. Niuansas numeris antras ir čia toks jau bjauresnis dalykas, bet vėl atsiminkite, pas jūs yra sena statyba, grindys nėra lygus. Ir su užsakovas mes dažniausiai aptarėm tą dalyką iš karto, ar mes norėsime investuoti ir lyginti mūsų pagrindą, nes čia mes galėjome sukti USB, bet atstumas nuo lubų iki grindų yra labai mažas, 2,46. Užsakovas nenorėjo mažinti. Ir mes su jumis turim tokią paprastesnį išeitis, galime pasiimti tokią plastikinį plintusą, jisai paprasčiausiai visur vat, gerai prisiglaudžia prie mūsų pagrindo ir mes net nematysime tų nelygumų. Bet vėl, kam kas patinka. Nes čia galit matyti kažkur tai porą milimetrų yra tarpas, nes šitoje vietoje mes turim kalną, ten irgi trupučiuko pakilimas, o šitoje vietoje duobė. Kažką tai palyginti ir sužaisti su pakaltu irgi čia ne variantas, žinokit, taip neišeis. O vat štai čia yra tokia bjauriausia vieta, nes mes grinai turim čia duobė. Ir jeigu mes pasirinkom jau šitus plintusus iš MDF, tai yra tik tai viena išeitis. Daleiskim ten kalnas, tai mums tada ir tenka pripjauti tos lentos irgi trupučiuką su kampu, kad paskui viskas suėtų. Nes jeigu grinai 90 laipsnių kampų, mes turėsim štai vat tokį dalyką – piramidę. Viskas įmanoma, trupučiuką pažaisti, aišku, reikia laiko, bet rezultatas kaip mano. Yra vat šitą vietą, dar kartą pasikartosiu bjauriausia, bet pats visas tas rezultatas, kaip dabar šiandien atrodo šitas kambarys, vis dėlto verta montuoti tokius plintusus. Nes plastikas, vat tokioje patalpoje, žiūrėtųsi super pigiai. Tai jūs nepagalvokit, kad aš balsuoju už kažkokį tai vieną išskirtinį variantą, ir tas variantas geras, ir šitas irgi man labai patinka. Ką aš norėjau parodyti šitame vaizdo įraše, kad jūs patys galite pasirinkti. Jūs dabar jau žinote, kad bus kažkokių tai nelygumų, bet pats galutinis rezultatas gali atrodyti štai taip. Ar verta vis dėlto montuoti gamintos iš MDF, ar vis dėlto pasirinkti plastikinį plintusą, nes meistrui, aišku, bus labai sunku kažką tai nuspręsti, ar tokį montuoti iš plastiko pagamintą, ar iš MDF-o, nes visur yra savų niuansų. Šitas atrodo labai paprastai, o šitas atvirkščiai atrodo super, super gražiai ir, pasakysim tai, prabangiai, bet turi savų niuansų. O šiaip visiems rekomenduoju, jeigu norite pasidaryti gerą remontą, reikia lyginti grindis, bet vėl, jeigu mes turime senos statybos, ar verta ten kišti pinigų ir daryti iš to būsto naują. Vėl, čia reikia pasiskaičiuoti, kiekvienas užsakovas turi pats žinoti, ko jis nori. Ir, aišku, turėti pasirinkimą. Tam šiandien aš jums į pagalbą, kad jūs galėtumėte išrinkti iš 5 įvairiausių variantų, ne? Arba super kokybiškai, ko daugiau kišam pinigų ir iš senos statybos bandom pasidaryti naują, ko tikrai neišeis. Arba pasirinkti kažkokį tai vidutinį variantą, kad bendras vaizdas būtų superinis ir jūs gautumėte malonumą nuo atlikto darbo. Taip, mums reikėjo aptarti, kokiosgi kainos. Jeigu pasiimti plastikinį plintusą, tai aišku ir darbas bus pigiau, ir pati medžiaga yra pigesnė. Nes daleiskim, šitas plastikinis plintusas, man atrodo, 2,50 ar 2,70 kainuoja ten 4 eurai su kažkiek tai, plus ten visi kampukai, varžtų reikia. Aš galėčiau pasakyti, kad kaina žemesnė. Jeigu pasiėmus iš MDF pagamintą gaminį, mes mokam kažkur tai už 2,50 m 10 eurų. Tai vat ir skaičiuokite, plus klijai. Geri klijai kainuoja apie 10 eurų šitam kambariui. 30 kvadratinių metrų man prireikė 3 vienetų, tai 30 eurų. Plus visikiausias glaistas, man atrodo, daugiau ir viskas tų išlaidų ir nebuvo. Montavimo procesas. Šitą plastikinėje grindijose galima ir pačiam sumontuoti. Pasiimat bulgarkytę, pjaunat ir viskas, ir uždedat ant pačio galo kažkokį tai užbaigimą arba kampą. Čia mes su jumis turime turėti jau gerą pjūklą ir kad labai gerai pjautų, nes pjovimo vieta šita turi būti kokybiška. Taip pat, jeigu nėra kampų, vėl jeigu sena statyba, o kampų čia nebus, tai irgi reikės pripjaudinėti ir žaisti, nes grinai pjauti po 5 laipsnių, kad būna tas kampas arba daugiau turi laipsnių, arba atvirkščiai mažiau. Tai vat irgi yra žaidimų. Su tokiu plintusu bus trupučiuką lengviau, bet irgi bus niuansų, nes reikės su plasmase, su to užbaigimu irgi žaisti.
aš labai įsitikinęs, kad šis vaizdo įrašas jums padės pasidaryti pasirinkimą ir su meistru, ir meistram su užsakovais bus paprasčiau suderinti, kaip atlikti vat tokį darbą su plintusui. Nes atrodo tokia kaip ir smulkmena, bet kiek visokiausių niuansų. Turbūt apie viską papasakojau, jeigu vdrug bus kažkokių tai klausimų, būtinai užduokite, aš su laiku būtinai pasistengsiu atsakyti į visus klausimus. O šiandien noriu palinkėti jums labai gerų, gražių, kokybiškų remontų, kad jūsų plintusai gautųsi ypatingai ir galutinis rezultatas būtų superinis. Ir dar pabaigai aš siūlau, būtinai nepraleiskit kito vaizdo įrašo, nes mes su jumis pasimatysime jame. Viso, iki sekančio. O jeigu vis dėlto jūs norit išspausti maksimalią kokybę, tai žinokite, jums tik tai spręsti, galima klijuoti lipnę juostą virš tų dažų ir virš to ir ant plintos ir dengti su akrilu. Pasirinkti gerą medžiagą ir paprasčiausiai arba net ir su sieniniais dažais, kad užeitų ant mūsų plintusų. Taip pat ir tą apačią. Toksai darbas kainuoja kažkur tai pats darbas metras 3,50, jeigu daryti, tik tai daleiskime iš apačios, jeigu iš viršaus, tai dar 3,50. Ir tada viskas susivienodina, jokių tarpų, mes neturim tų kalnų, žodžiu, grinai iš akies nieko nematome. Jums tik tai skaičiuoti ir priiminėti tokį sprendimą, verta, neverta investuoti, ir, nes turbūt jau pasikartosiu 100 kartų, kad iš senos statybos neverta daryti naujos. Jos griniuose sujungimo vieta atrodo štai taip, o šitas kabelis, nežinau, užsakovas sako, liktai prireiks jo, liktai nereikia, kol kas tai sumontavom, tai čia padėjom, bet niekas nežino, ar bus naudojamas.